Žinai, jeigu tu manęs paklausi, ar aš turėjau gyvenime nuopolių, tai aš turėjau nuopolių. Jeigu tu manęs paklausi, žinai, ar aš turėjau kažkokių nelaimingų meilių, tai aš turėjau tų nelaimingų meilių. Jeigu tu klausi, ar aš, pavyzdžiui, buvo tokių momentų gyvenime, kai aš neturėjau pinigų, tai žinok, tikrai aš buvo. Aš neturiu nieko, supranti, pas mane nieko, aš paprasta moteris, man nėra pas mane nieko jokių tokių ypatingų situacijų, žinai, kad tokių būtų. Aš tiesiog vienintelį dalyką, ką aš turiu, tai yra mano charakteris. Mes viską galim pakartoti. Slapa, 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 slapa. Parodijų šou pakartok. Man kiaušiniai, majonezas yra viskas. Pavyzdžiui, aš valgau mėsą. Aš valgau riebę mėsą. Pakartok. Šiandien 8 vakare per TV3.